Sveiki, aš esu Augustas Marčiulionis, Vilniaus ryto žaidėjas ir šiandien pabandysiu paspėlioti nacionalinės krepšinio lygos atkrintamųjų medį. Tai pirma para Gargždų Garždai ir Vilniaus Perlas. Bus įdomi kova, negaliu nurašyti savo komandos draugų. Garždai, aišku, yra labai, labai gera komanda. Tikrai geresnė negu pernai, pasipildė keliais gerai žaidėjais, tačiau man asmeniškai yra labai sunkus sprendimas, bet turiu vis dėlto tikėti savo buvusią komandą ir manau, kad rezultatas bus 2-1, bus aišku labai sunku Vilniaus Perlui, bet aš jais tikiu, tad pažiūrėsim, kaip gausis. Ir antra aštuntfinalio pora Šilutė ir Vilkaviškio Perlas, tai čia turbūt viena bus įdomiausių kovų. Šilutė labai sunku iš tikrųjų yra žaisti pas juos namuose, bet dabar nebus žiūrovų, tad kaip ir to pranašumo nėra, bet vis dėlto aš tiek labiau tikiu Šilutė šansais, turi daug patyrusių žaidėjų. Visai gerai sukomplektuota komanda ir aš manau, kad irgi 2-1 sunkiai, bet manau Šilutė pateks į ketvirtfinalį. Žalgirio dubleriai ir Molėtų Žirūnas. Žalgirio dubleriai pasieks pergalę, nes turi gerai subalansuotą komandą, turi labai gerą trenerį Arvydą Gronskį, kuris ne vienus metus šitą lygą pažįsta ir žino daugelis žaidėjų, tad manau, kad aštuntfinalyje Žalgiriui neturėtų būti problemų ir aš prognozuočiau 2-0 šią seriją. Ir paskutinė aštuntfinalio para būtų Palangos Kuršiai ir Neptūnas Ekoservis, tai vėlgi manau, kad Palanga yra favoritai, turi gerą priekinę liniją, turi Lauryną Mikalauską, kuris tikrai duos, sukels problemų Klaipėdos dubleriams ir manau, kad Palanga laimės šią seriją irgi, tik nežinau, 2-1 ar 2-0, manau 2-1, tikrai Klaipėda irgi nėra bloga komanda, tai manau, tą vieną pergalę išsiveš. Tai pirmas ketvirtfinalis Vilniaus Perlas ir Marijampolės Sūduva. Čia, manau, ir nutrūks Vilniečio žygis, nes Marijampolė yra tikrai viena geriausių komandų lygoje ir bus labai sunku prieš visą patirtį jų, prieš visą fiziškumą pasipriešinti, bet manau, vieną arba dvi pergalės vis tiek Vilniečiai išsiveš. Tai prognozuočiau 3-2 šią seriją ir manau, Marijampolė Sūduva pateks į finalinį ketvirtą. Ketvirtfinalio serija Šilutė prieš Jonavos IBET. Tai Jonava šiemet atrodo sudėtis ant popieriaus yra LKL lygio. Komanda atrodo labai stipriai ir aš manau, kad tai yra šio sezono favoritė, bet aišku, yra jau ir taip ir anksčiau buvę, kad favoritai žygiuoja ir finalinis ketvirtas yra toks formatas, kad užtenka vieno pralaimėjimo, bet manau, kad jie tikrai į tą finalinį ketvirtą pateks ir sakyčiau, kad 3-0 įveiks vis dėlto Šilutė. Telšiai prieš Žalgiris 2. Tai, kad ir tikrai gerą sezoną turi žalgiriečiai, bet prieš Telšius, manau, vis tiek per daug patyrusi komanda, per daug ir patirties ir atkrintamųjų ir šiaip žaidimo, tai manau, kad čia irgi žalgiriečiai suklups, bet manau, tikrai laimės vieną arba dvi pergalės, tai prognozuočiau, kad Telšiai laimės 3-1 ir vis dėlto išeis irgi finalinį ketvirtą. Palangos Kuršiai ir Šakių Vytis, čia irgi manau nebus kažkokių sensacijų, Šakių Vytis labai labai galingai žaidžia šiemet, turi gerą komandą, daug patyrusią, turi soliuką gerą ir manau, kad šitą seriją irgi netruks labai ilgai ir Šakių Vytis 3-1 spėčiau ir pateks irgi į finalinį ketvertą. Pirmasis pusfinalis čia bus iki vienos pergalės, tas yra labai svarbu, manau, nes nebėra to didelio skirtumo
gali bet kuriai komandai būti gera diena ir gali laimėti. Tai pirmasis pusfinalis Marijampolė ir Jonavos IBET. Tai manyčiau vis tiek, Jonava turi labai daug gerų žaidėjų, žaidusių aukštesnėme lygyje. Ir manau vis tiek Jonava yra ir favoritas šią sezoną, tad manau, kad laimės ir pusfinalį ir pateks į finalą. Tad skirčiau čia pergalę Jonavai. Ir manau, kad antrasis pusfinalis būtų daug įdomesnis, Telšiai ir Vytis. Vytis aukščiau baigė reguliariam sezone už Telšius, bet Telšiai, mano nuomonė, vis tiek yra favoritai. Aš manyčiau, kad yra favoritai, turi daugiau šansų laimėti, nes tai yra komanda, kuri jau kartu žaidžia ne vienerius metus, kurie turi tikrai, tikrai kovingą komandą, žino kaip žaisti, turi patirties ir manau, kad vat, būtent tokiose varžybose ta patirtis jiems ir padės. Ir manau, kad Telšiai vis dėlto pateks į finalą ir veiks Šakių Vytį pusfinalyje. Marijampolė Sūduva ir Šakių Vytis. Didesnis favoritas būtų Šakių Vytis. Jie turi grupę 6-7 žaidėjų, kurie žaidžia tikrai ne vienerius metus. Tie patys 3-3 turnyrai. Ir manau, tas atsilieps. Ir jie tikrai turi tą gerą brandolį komandos. Ypatingai šiemet Aurelijus Pukelis žaidžia karjerą sezoną. Didelė grėsmė po krepšiu. Tad manau, trečią vietą užimtų Šakių Vytis. Ir tada didysis finalas tarp Jonavos ir Telšių. Kad ir kaip man patinka Telšių komanda, bet vis dėlto Jonava ant popieriaus per daug stipri, kad galėčiau jam neskirti pirmos vietos, tad manau, čempionai šiemet spėčiau, kad turėtų būti Jonavos IBET ir po sunkios kovos finale laimės prieš Telšius. Vartojimo kreditai mikroskopinėmis palūkanomis. Paraišką pildykite sblizingas.lt arba Šiaulių banko skyriuose.